Aš esu Arvidas, kuris karts nuo karto užsuka šokų aikštę Vilniuje. Ai, nei čia renginys, nei čia idėja. Tiesiog susirenka žmonės, va jau pradeda rinktis, kokie gražios ir gražios. Ir šoka, ir vaikšto. Tiksliau, ir vaikšto, ir šoka. Tikrai nepasakysiu, kad mums gimė idėja, gimė vienam amerikonui, kuris nusprendė paliknėti. Nuėjo į sporto klubą, bet ten su tais staklėms varmeninėm pasidarė nebeįdomu. Nuėjo dar kažkur, bėgiot, lakstė, dar kažką ten darė, nusibodo. Ir paskui, beidamas gatvė, pamatė, kaip vienas vyrukas su ausinėm eina ir tiesiog šoka. O, pagalvojo, gera idėja. Ir praktiškai nuo to prasidėjo, padarė labai gražų klipą. Čia berods prieš 5 metus. Paskui kažkas pasigavo šitą idėją ir taip kažkaip vat paleidom į eterį. Čia nereikalo dalykas, čia ne kažkokie tenai kažkas. Tiesiog faina kompanija susirenka, pavaikšto, pašoka ir tiek. Va, tai vietoj to, kad savo daryti blogai, nu galima pasidaryti ir gerai. Tiesiog atsistoti ir eiti, o dar ir šokti su muzika. Tai iš vis smagu. Ir iš vis gerai. Pakankamai sunku yra papasakoti, nes iš tikrųjų čia reikia tai patirti. Jo, ir čia tai, ką žmonės pasiima, ką gauna, tai aišku, kiekvienas savaip. Jau vien tai, kad reiktų išdrysti, tai padaryti, tai nėra taip paprasta. Eiti gatve ir šokti, nors ir su pakankamai didelė kompanija, vis tiek tai nėra drąsų. Va, ir žmonėm tai yra geras šuolis į priekį, duoda drąsos, duoda pasitikėjimo, duoda šiaip smagumo. Va, taip. Mano moto neturėti jokių moto. Tiesiog džiaugtis gyvenimu ir tiek. Walk with me, tell me a story. Let it all out.